Labas, mano naujam video vloge. Ačiū, kad įsijungi šitą vlogą. Tai va, nu ko norėjau pradėti? Norėjau pradėti nuo to, kad aš dabar filmuoju su telefonu, nes pardaviau savo kamerą. Jo, pardaviau todėl, kad planavau įsigyti jau naują. Šiaip nebepatinka vaizdo kokybė, kadangi mano kamera nefilmavo, man atrodo, net Full HD, tiesiog HD kokybė. Kaip per telefoną žiūriu savo vlogus, atrodo visai normaliai. Per kompą, kai žiūriu, tai nu, sausau, bet jeigu per teleką žiūriu, tai iš vis noriu pasislėpti. Tai galvoju, reikėtų atsišviežinti. Galvoju, pirmą reikėtų parduoti savo senąją kamerą, tada pirksis naują. Nes aš žinau, jeigu aš nusipirksiu naują, tai ta senoji taip ir stovės. Ir jeigu sugalvosiu parduoti ją kažkada, tai realiai atiduosiu vos ne už centus. Nes kaip pasakyti, turiu naują, tai ta sena dingsta kažkaip motivacija pardavinėti, jeigu jau turi naują daiktą, o tas senas tiesiog, kad jo nebeturėti, parduoti už centus. Dar naujos nespėjau nusipirkti, nes labai greit nupirko tą mano seną kamerą. Ir dabar tenka filmuoti su telefonu, nors jau esu nusižiūrėjusi, žinau kokios, nors žinau kainą, žinau kur jį yra, bet vat ne, kažko dar sėdžiu, laukiu, nežinau, stebuklo kažkokio. Nu, vis galvoju, ar teisingai išsirinkau, nežinot kas, patarti nelabai kas patars, žiūri atsiliepimus, rekomendacijas, video ir nu bandai taip išsirinkti. Nu tai aš manau, kad išsirinkau tokį optimaliausią tiek kainos, tiek kokybės atžvilgiu. Bet trūksta kažkokio tokio spyros, kad nu eik, jau veik, viskas, nebeturi kameros, eik, nusipirk naują. Tai. O kalbant apie pirkinius, tai prisipirkau vėl. Nieko nenustebino, aišku. Prisipirkau iš Lietuvos. Ta prasme, būdama Lietuvoj, užsisakiau čia pirkinių. Tai kažkada kankino nemiga ir Lietuvoje, kai buvau, tai tos nemigos šalutinis poveikis, va. Žinau, kad norit pažiūrėti, kas ten yra. Ir čia žinau, kad esu užsisakiusi tuos kontaktinius lešius. Nors aš jų nenaudoju. Aš nesvartu, kodėl aš perku. Tiesiog, kad turėti. Avdru prireiks. Mano vėl lovo netaisyta, bet manau, vaizdo negadina. Žinau, nusipirkau porą tų dėkliukų lešiams. Čia vieną pasimau tokį mandrą kažkokį. Ta prasme, kam reikia šitas, kad taip suktus. Čia praskalauti lešius. Kaip jūs atsidaro? Nu, jaučiu, kad nesąmonį prisipirkau. Taip, tai dabar smėjai įdedi lešį čia. Aš vėl žiūriu į tą šoną, žinokit, nu, nekenčiu aš filmuoti su telefonu, bet, nu, neturiu kažko. Neturiu pasirinkimo kol kas. Nu, nežinau, man atrodo, tik mandriai atrodo jisai. O, kitas paprastas tiesiog. Ir lešiai yra mėnesio. Čia, bet aš nevaikštau tiek, aš tiesiog įsidedu, kai reikia, progą, kai turiu. Kau, kad tuščia. Nepasirodysiu. Yra tokie pilki. Pilkumo priduoda, bet tokie, nežinau. Man baisiai patinka tamsius akis. Aš labai norėčiau tokių tamsių akių, rudų kokių nors. Tai man taip gražiai atrodo blondinės su kokiom rudom akim, su tamsiom akim. Bet mano vyrų nepatinka. Nu, kada kai vyrų nebus įsidėsiu. Labai didelė ta, nežinau, kas čia dioptrija, optika, ar kas jinai skaitosi. Spalva yra platinum. Toliau užsisakinėjau nagų lakų. Todėl, kad man ne to, kad nagų lakų, o labiau bazių, kadangi noriu sustvarkyti tą savo visą dėžę, visą savo, visą tą savo amuniciją nagų priežiūros priemonių, lakų ir visų tų bazių ir ten tų visų, ko tik ten yra. Tai galvoju, reikėtų išsimesti, sustvarkyti to pačiu, bet į tą vietą reikia kažką naujo įsidėti. Taip, užsisakiau pilną dėžę ir, žodžiu, pasimau tokių blizgučių. Nu, tie tokie folija vadinama blizgantinė. Pasiėmiau žirklutes tokias, odeliams apkarpyti, nes aš turiu tokias senas ir nežinau, ką aš su jom karpiau, kokius laidus, kokius metalus ir kokias kanopas, kad jos tiesiog atsiraitė. Po to pasiėmiau paprastą primerį tiesiog ir turiu va tiek, bet pažiūrėkit, koks grožis. Kokio gražumo įpakavimai. Topas blizgantis, o ir dar plus yra bazė. Kaip bazė? Jo, ne bazė. Man atrodo, yra tik tai virš. Ai, žodžiu, nežinau. Bet žiūrėkit, kaip gražiai atrodo įpakavimai, tos visus pakuotės, tai prabangiai. Ir man atrodo, bus du nagų lakai. Pava, faina, kad yra spalva ant viršus. Aišku, jums čia nieko nesimato. Tiesiog tokia pilka su blizgučiais. Iš viso atrodo kaip violetinė. Nesvarbu. Su jais. Ir po to pasiėmiau. Ai, o kita spalva buvo
Tiesiog tokia niūdų ruda kažkokia. Ir dar pasimau du, bet šiaip beveik vienodos spalvos. Tie vadinami, aš juos vadinu statybiniais geliais, su kuriais išlieji nagą ir jis yra su spalva. Nes aš dažniausiai dabar paskutiniu metu mėgstu tiesiog bazę du kartus užsidedu tą vadinamą gelį su spalva ir nesidažau nagų. Nežinau, man visai patinka. Ir čia toks gan didelis sandukas. Nežinau, aišku, kiek viduje ten to visko yra. Tai va toks mano visas nagų reikalas. Ir paskutinė dėžė vėl iš Notino. Užsisakiau. Tada, en žodžiu, pamiršau užsikyti kūno kremą tą savo. Va, šitą kūno kremą pamiršau užsakyti, jo visiškai ant dugno yra žiauriai geras kremas, žinokit, nerealus. Tinka labai sausai šiurkščiai odai, iškart nuramina, iškart pamaitina, iškart sudrėkina. Ir kas man svarbiausia, tai kad nelimpa rūbai. Čia netgi jis yra toks kaip ir specialus, kuris tiesiog nepalieka to lipnumo jausmo ir galima iškart apsirengti. Aš labai nenoriu žvilginti šito video, kad vien tik pirkinį ir vien šneku. Užsakiau dantų pastos, Ekodenta, lietuviškas produktas. Švelniai balinantį, jautriai. O kita tiesiog yra su kažkokiais probiotikais, taip pat iš Ekodentos. Vyrui sakiau šitą dalyką, tai yra burnos skalavimo skystis, bet lauk truputį. Va, ką aš darau. Tai burnos skalavimo skystis ir jis labai tinka burnoje gražiai žaizdelių. Jeigu po kažkokio danties traukimo, po kažkokios mini operacijos dantenų ir kažko tokio panašaus, jis labai gerai užgydo, greit užtraukia ir tinka, jeigu yra, kaip to vadinama, paradontozė, man atrodo. Žodžiu, jis toks yra kaip dezinfekcinis ir tuo pačiu kaip ir gydantis burnos skalavimo skystį. Jį dažniausiai rekomenduoja po dantų higienos, kad, sakykim, kad sutrauktų dantenas tiesiog. Tai va, tiek mano pirkinių. Ir dar ką noriu pasakyti. Rytoj jau važiuoju savo stendo pasidėti. Nu, ta prasme, stendą susitvarkyti. Tai, nu, nežinau, kaip bus, bijau iš tiesų, kaip pasakyti, bijau. Nu, mušo man tą visą tokią entuziazmą. Vienas dalykas. Tai, kad mano sesė taip pat buvo. Buvo pasitečiai taip pat tą stendą ir papasakojo įvairiausių bairių, kokių vyksta. Tai nesitikėjau, negalvojau, tai šiek tiek neramu darosi. Nu, bet pažiūrėsim, kaip bus. Neramumai tokie mane kamuoja, kad kaimynai, turinti šalia stendą, tiesiog pasiima iš tavo stendo kokį nors prekę rūbą ir užsiklijuoja savo lipduką ant tavo prekės. Tai sakė, buvo ne vienas toks bairis. Nežinau, aš tų lipdukų su superklijais nepriklijuosiu ir neprikalsiu. Tai va, nu tokios abejonės, bet čia realiai ne pirkėjai tai priveikia, o patys pardavėjai. Nu, tikiuosi, kad viskas bus ok. Be to, šiame vloge pagaliau aš skelbsiu dvi laimėtojas išrinksiu. Tai žodžiu, žiūrėkit vlogą iki galo. Tikiuosi, kas laimėsit dėžutės, būsit pilnamečiai, nes gausit ne tik kosmetikos, bet ir saldaus ir putojančio. Tai manau, bus visai taip mėla prie kosmetikos gauti ne tik vien tą kosmetiką, bet ir po tokį šokoladą ir barboliukų. Lemba, žinokit, kai suvariau savo kelnes mylimiausias. Nu, žiopla visiškai, iki šau kelnes į džiovyklį. Net nepagalvau, kad jos yra džiovykliai. Ta prasme, su visais rūbais kelbiau ir pajungio džiovyklį. Ir žodžiu, kaip iškapuoju, tiesiog ištirpo. Eina savo plemą, kai gaila, nes, nu, pačios mylimiausias kelnes buvo. Šiaip kitur kaip ir nieko, bet prie šito diržo. Blemba, blemba. Reiks bandyti gal dar užsisakyti jas. Čia tai iš vis, bet čia vidinė pusė, tai dzin, bet... Žodžiu, kaip kokius kandis, kad būtų apstojusius mano keliai. Ai, nu žodžiu, patyliu. Viskas. Kamera užsakyta. Ar tai tik reiks važiuoti pasimti. O dabar einu mėgoti, nes jau yra po 12. Nu tai ką, išaušo jau ta diena, kai reikia važiuoti stendą tą pasiruošti. Šiaip prasideda nuo rytojaus, bet visada galima dieną prieš pasiruošti viskam. Tai yra valanda paskirta nuo 5 iki 6 vakaro, bet nežinau kaip spėsiu, nes realiai iki 6 jie te dirba ir per valandą suskabinsiu sudėti viską. Bandysiu važiuoti šiek tiek anksčiau, gal įleis. Ir bus tik tai tos dvi dėžės, kurias rodžiau, daugiau nieko neberinkau. Jau pirma pasižiūrėsiu, kaip vyks visa prekyba. Jeigu viskas ok, ten nedinginės kažkur tie visi daiktai, tai tada pasipildysiu.
O ir šiaip yra 116, man atrodo, daiktų, tai yra gan nemažai. Aš nemanau, kad viską ir sutalpinsiu ten. Nu, dėsiu kažkokius pagrindinius daiktus. Ką norėčiau greičiausiai gal parduoti. Tuose dviejose dėžėse, žinot, kiek yra, už kokią sumą ten yra visko pridėta. Tai ten yra beveik už 800 eurų. Eurais gal ir skamba visai nemažai. Kronom tai yra toks viduriukas, kaip pasakyti. Viduriukas, bet į mažąją pusę. Kadangi daniškais pinigais tai nėra labai didelė vertė. Ką Lietuvoje parduotum už kokį daiktą, ten už kokį eurą, ir 50 ar ten kokius 80 centų. Čia aš parduodu už 4-5 eurus. Kadangi net nėra tokios sumos, kaip sakykime, už vieną eurą. Ne, nu gal yra ten centais kažkokiais, bet tai nebeapsimokėtų man iš viso parduoti. Nes ir taip galvoju, gan pigiai atiduodu. Jeigu pardavinėčiau internetu, tai kažkaip tai pigiai neparduočiau, bent jau rūbų. Nemanau, kad labai jau čia brangiai, ką užsišokiau tas kainas, yra gan normalu. Ir plus, kad jie nuo kiekvienos parduotos prekės, tai prasme, ta parduotuvė, jis nuskaičiuoja 15% komisinių. Ne tik mokiu už standą, ta prasme nuoma, bet moki dar 15% už parduotą daiktą. Nu, nesmė, svarbiausia, žiūrėsim, kaip vyks prekyba, o jeigu viskas ok, imsiu dar tada kokiai porą savaičių ir likusius daiktus, kurių dar nesu suruošusi ir nežinau, ką turėčiau, bet žinau, kad raščiau ko parduot. Jo, pirmą važiuosiu tą standą sutvarkyti ir po to važiuosiu pasimti kameros. Jau pagaliau turėsiu kamerą rankose. Va, per langą atrodo va taip visas, nu ten dar toliau yra. Žodžiu, einu apsižiūrėti, kas čia vyksta. Nu, va, toks stendas čia mūsų bus, šitos dvi vietos. Ir kiek, žiūrėkit, čia visko daug yra. Aš pati kiek čia visko norėčiau. Ir va, lipdukų, nei daug, nei mažai. Visa krūva. Kažkoks šioks toks tas mūsų stendas gavosi. Nežinau, paskubomis, nes laikas jau baigėsi. Turim dar 2 minutės išsineždinti. Ir atvažiuosiu kitą dieną, gal patvarkysiu, nes labai greitai viską sudėjau, tiesiog betvarkį. Nu, žodžiu, gerai. Tam kartu išteks. Nu, žinau, kad senai taip darbavosi, nušilau, tai blemba, kad reikėjo skubėti, nes per valandą viską susidėti, kadangi 6 jau užsidaro, tai galų gale ten iš visam pačio galo suklėjau bet kokius, bet kokių auskarų. Ten, nu žodžiu, bardakėlis, nežinau kaip, bet nesvarbu, kažkaip bus. Pirmas kartas toks ant streso biškį greitai viską, bet šiaip man viena iš jūsų patarėt, kad pasimt lipdukus iš vakaro ir tada namus įsiklijuot. Bet galvoju, aš būsiu mandra, čia viską greitai pasidarysiu ir viskas bus taip paprasta. Nu, bet netrodė taip paprasta, taip greitai, gerai, kad sunus biškį padėjo ten tos lipdukus paklijuoti. Tai gerai, o dabar varau pasimt kamerus. Na ir pabaigai smagiausia dalis, bet prieš smagiąją dalį aš dar noriu šiek tiek pašnekėti. Lyg tai būtų man mažo pašnekėti, jau tiek prišnekėjau šiam vlogį, tai ir aš noriu pašnekėti apie kamerą. Žinau, kad man atrodo daugeliu bus neįdomu visiškai ir neaktualu, bet trumpai, labai labai trumpai tik noriu pasisakyti, tai yra Canon EOS 200, kurią nusipirkau, aišku. Nusipirkau ją vakar, kaip viskai daug nekalbėsiu, tik tai va tie pirmieji mūsų prisilietimai ir ta mūsų pirmoji pažintis, ką iš karto pastebėjau, kokius pliusus ir minusus, tai va staigi ir papasakosiu, nes nenoriu žvilginti šitą video, šokia apžvalga vien apie kamerą. Tai mano kamera yra šita, nors ant dėžutės, aišku, buvo tokia sidabrinė, bet aš sakiau juoda. Nežinau, gal pradėsiu nuo pliusų. Pirmoji, ką pastebėjau, tik vakar ją išpakavusi, sakykime, šiek tiek įsijungusi, apsižiūrėjusi ir taip toliau. Taip, kad yra šita kamera kompaktiška, telpa į delną patogiai, laikyti ją. Mano senoji buvo šiek tiek patogesnė, nes jinai turėjo toje vietoje tokį pasiimti, tokį didesnį tokį išlinkimą čia nėra. Tiesiog yra patogus toks pirštui laikyti. Aš kaip ir sakiau, man svarbiausia buvo kamera, kad būtų maža, kompaktiška ir turėtų ką pagrindinį dalyką, tai atverčiamą ekraną. Man pats svarbiausias prioritetas, tai buvo atverčiamas ekranėlis, kad galėčiau matyti, ką filmuoju, kaip filmuoju ir ar iš vis filmuoju, nes aš nemėgstu tų tokių, kur yra
atverčiamas tiesiog iš šono ekranas ir tu vis tiek, kai filmuoji, žiūri kaip į telefoną, kad su telefonu filmuotum. Tas nekenčiu aš to. O to, koks man dar buvo svarbus dalykas, aišku, kad jinai filmuoti 4K, nors nežinau, aš filmuosiu, kad nors 4K, bet jau full HD, kad filmuotų, tai man tikrai būtinai reikėjo. Koks kitas pliusas? Stabilizuoja labai gerai vaizdą. Ta prasme, nėra to tokio drebėjimo, nes, pavyzdžiui, sakykim, tu kai filmuoji, atrodo, nu, normaliai laikai ranka nejuda, bet kai nusifilmuoji, visa medžiaga matosi, tai tokia kripavimai, šiek tiek kažkaip pajudimai, man tas labai nepatikdavo, nors pas mane dažnai būdavo to. Todėl šitą kamerą turi gerą stabilizatorių, kuris labai gerai stabilizuoja vaizdą ir nėra to tokio tiesiog virpėjimo nesamoningo iš kažkur. Kitas pliusas, mano senoji kamera, pavyzdžiui, šitie šniureliai vadami, kuris įdeda tas dirželis, aš jau nededu, man nepatinka, aš nusimu iš kartos dirželius, nes man tiesiog nereikalingas ir nepatogusis. Senoji mano kamera buvo tokie judantis. Ir sakykime, aš kai jos nusimdavo tą dirželį ir kai filmuodavo, labai girdėdavosi tas toks traškėjimas, kaip į kamerą daužydavosi tie šone, tie laikikliai. O čia yra tiesiog toks vat, kietas, jis visiškai nejuda, nebarška, nesigirdės pašalinio garso. Tai va tokie patys pirmieji didžiausi pliusai. Bet man atrodo, radau daugiau minusų, apie kuriuos tikrai nežinojau, nors žiūrėjau, nežinau, man atrodo, visus video apie šitą kamerą. Ir, nu, bet būtent apie tuos dalykus nekalbėjau. Nu, dažniausiai tai būna kalbėjo fotografai, fotografams tai nėra svarbu, arba tie gameriai vadinami, kuriems taip pat nėra svarbu, sakykim, kažkokios savybės, kas man yra svarbu aktualu kamerai. Tai pirmas minusas ir gan didelis minusas yra tai, kad objektyvas nėra automatinis. Ta prasme, įjungus kamerą, objektyvas pats neišlenda. Mano senojoje kameroje būdavo, tik įjungi kamerą, iš karto objektyvas pats, sakykim, suvaikšto pagal atstumą, susifokusuoja pats tas objektyvas, o čia reikia tiesiog netgi paspausti ir tada pasukti ir tada išlenda tas. Nu, jis po to čia jau sukinėjasi pats tas zoomas, kaip pasakyti. Tai va, tas man labiausiai nepatiko, nes kai, sakykim, greit pasiemi kamerą, reikia įsijungti, dar turi čia pasispausti objektyvą sureguliuoti, tai nežinau, net nepagalvojau, kad taip galėtų būti, kad objektyvas, ta prasme, bus reguliuojamas ranka, o ne pats automatiškai. Tai va, man tas buvo gan didelis minusas. Po to, su kokiu minusu dar didžiuliu susidūriau, pastebėjau vakar, tai garso įrašo kokybė. Nežinau iš kur, bet labai girdisi toks šniokštimas, ošimas kažkoks. Nu, žodžiu, žiauriai susinervinau iš tiesų, nes apie tai taip pat nebuvo niekur užsiminta, ne vienam video. Aišku, apie kamerą prašymą. Tai irgi to nenurodo. Galvoju, nu nesąmonė kažkokia. Tiesiog gali tyliai sėdėti, nežinau, užsidaręs vakuumi, vis tiek girdisi kažkoks šniukštimas. Ar bus įmanoma susireguliuoti kažkaip, neįsivaizduoju, bet va tas toks minusas kažkoks man užkliuvo, nes nu man svarbu tiek vaizdas, tiek garsas, kad būtų normali kokybė. Yra, aišku, tie mikrofonai, plus kad yra dar vienas minusas, plus kad minusas yra, kad negalima pasijungti išorinį mikrofoną. Nėra tiesiog išvesties. Šiaip man nėra reikalingas tas papildomas mikrofonas, nežinau, man ta senoji kamera normaliai rašydavo tą garsą, nežinau, kaip bus su šita, žinau, kad yra tie tokie pukučiai, kuriuos galima užsidėti, ar jie padės ar ne, nes aš nemanau, kad tai yra tas garsas įrašomas, tas šniokštimas išorinis. Tiesiog čia yra, man atrodo, iš vidaus kažkas ar kažkaip, nu, žodžiu, ko, man buvo didelis minusas ir aš tiesiog vakar sėdžiu taip, o gal gražinta kamera, nes, nu, kažkaip aš netaip įsivaizdavau ją. Kol kas, sakau, va tokie didžiuliai minusai, aišku, pirmą jį reikia sureguliuoti vaizdą, visas spalvas, viską, nes vakar bandžiau, tai ir morkinė buvo, ir juoda, ir visokiom spalvom iš ten buvo, ta prasme, nes tokių šešėlių visokiausių. Galvoju, nejaugi aš tai filmuosiu, mano odos tekstūra tokia baisi, kurios aš nesu gyvenime, nežinau, iš kur kamera gali padaryti tokį vaizdą, kurio realiai net nėra. Su spalvom dar nesusidirbau, nežinau, kaip bus, bet tokie mano pirminiai minusai. Tai, o ką, nežinau daugiau, kaip ir viskas iš tų tokių pirmųjų pastebėjimų, aš tikiuosi, kad aš su jie susidraugausiu ir jinai man patiks. Nenoriu gražinti, nes nežinau, kokią kitą pirkčiau kamerą. Buvo vakar tik džiaugsmo, bet kai šią išpakavau ir susidėjau, tai galvojau, kažkaip netaip tikėjus aš iš jos. Nu, bet pamatysim, pažiūrėsim, kas bus toliau. Žodžiu, tiek trumpai, manau, kad trumpai apie kamerą pakalbėjau. O toliau ką? Toliau smagioji dalis, kaip ir sakiau. Nu, gal ir smagioji, gal ir ne. Nes kažkam bus smagi, kažkam nelabai. Tai man dėl to tie konkursai ir taip, nu,
nelabai dėl to patinka, kad aš po jo, kai paskelbiu laimėtojus, jaučiuosi tokia, lyg pati būčiau dalyvavusi ir pralaimėjusi. Nes nu nėra malonu, realiai laimi vienas arba du žmogus, du žmonės, o kiti tokie lieka biškai nusivylę, tai aš tarp jų, žinokit, aš kartu su jumis esu, žinokit, nusivylusi, bet kartu ir džiaugiuosi už tuos, kurie laimi. Ir va, negaliu visų apdovanoti, nors norėčiau, nes labai gražių komentarų gavau, labai įdomių iš tiesų, kodėl mane sekat, nu kada mane pradėjot sekti, pirmieji mano video, kuriuos pamatėt ir kodėl pradėjot sekti. Nu iš tiesų labai faina, labai malonu. Labai ačiū, kad mane sekat, kad mane prenumeruojat, žiūrit ir komentuojat. Mua, ačiū jums, dėl jūsų aš ir esu šitam kanale, šitoj platformoj. Tiesiog žiūrim toliau, kas laimėjo net dvi grožio dėžutės. Sveikinu laimėtojas, labai džiugu, bet po to eisiu palidėti šiek tiek. Merginos, būtinai su manim susisiekit. Nežinau, Instagram'e man parašykite ar elektroniniu paštu, ar tiesiog po šiuo video. Sutarsim, kaip, kada ir dar ten dėl smulkesnių detalių, kaip gausiu tas grožio dėžutes. O šiam video vlogui, manau, viskas, daugiau nebešneku, daugiau nieko neberodau. Viską, ką norėjau, pasakiau, man atrodo, parodžiau, išrinkau laimėtojas ir ačiū, kad žiūrėjote šitą vlogą. Susitiksim greitai kitame mano video. Ate!